Ladies and gentlemen, welcome to Vilnius Airport. The local time is 10 minutes past 1 p.m. Please remain seated with your seatbelts fastened until the aircraft has come to a complete stop and the seatbelt sign has been switched off. Open overhead compartments carefully because falling items may cause injuries. A reminder that smoking is still not allowed until you have reached the designated areas, and mobile phones cannot be switched on until you have reached the terminal. Captain and the crew, thank you for flying Wizz Air. We hope you have enjoyed this flight and we are looking forward to seeing you on board again soon. Enjoy your stay in Lithuania. For those who came home, welcome home and see you next time. Goodbye. Ponios ir ponai, sveiki atvykę į Vilniaus oro uostą. Vietos laikas 10 minučių po 1 valandos dienos. Prašome likti savo vietose užsegtais saugos diržais, kol lėktuvas visiškai sustos ir užges saugos diržo ženklas. Atidarinėkite lentynas atsargiai, kadangi krentantis daiktai gali jūs sužeisti. Primenu, kad rūkyti draudžiama, kol nepasieksite kartams skirtos vietos, o mobiliai telefonai negali būti įjungti, kol nepasieksite terminalo. Lėktuvo vadas ir įgula dėkojame, kad skridote su mumis. Tikimės, skrydis jums buvo malonus ir mes vėl susitiksime Wizz Air lėktuvuose greitai. Malonios viešnagės Lietuvoje, tiems, kas grįžo namo, sveiki sugrįžę ir iki pasimatymo.